Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, čia laida Iš esmės ir aš Greta Klimkaitė ir dabar kalbame apie tai, kad Seime yra siūlymas, jog elektroninės cigaretės būtų pardavinėjamos vaistinėse su gydytojo receptu. Taip pat yra siekiama ir uždrausti cigarečių skysčių su skoniais. Tai apie visą tai ir kalbėsime, kiek draudimai yra veiksmingi, griežti ribojimai, ar tas priklausomybės su jomis kovoti reikėtų kažkokiais kitais būdais. Ir šiandien su manimi laidoje Aurelijus Verygas, Seimo narys, sveiki. Sveiki. Taip pat Linas Slušnys, laba diena. Labai diena. Ir Morgana Danielė, sveiki. Sveiki. Taigi dabar pirmiausia noriu ir pradėti dėl to siūlymo dėl elektroninių cigarečių vaistinės ir dar su gydytojo receptu. Pone Verygo, jūs vienas esat iš šio projekto iniciatorių, tai paaiškinkit, kas čia per siūlymas, per idėją, kodėl taip sugalvojot? Ne, mes iš tikrųjų, reikia pripažinti, bėgam paskui traukinį, kuris jau panašu, kad visiškai nušoko nuo bėgio ir darosi nebevaldomas. Čia kalbu apie elektroninių cigarečių vartojimą ir su tuo susijusias pačias įvairiausias dabar jau pasekmes, apie kurias vos ne kiekvieną dieną skaitom, tai yra apsinuodijimus, vaikų problemas ir panašiai. Ir teikiam siūlymą, kurį nusižiūrėjom, tikrai neslėpiam, nuo australų. Ir australai nusprendė tokių gaminių nebepardavinėti tiesiog parduotuvėse, tai reiškia, kad jie dinktų. Tik tai nereikėtų suprasti, kad čia tie patys gaminiai atsidurs vaistiniai ir tie, kurie norės pagarinti, nueis pas daktarą, pasiims receptą ir eis nusipirks vaistiniai pagarinimui kažkokio elektroninių cigarečių. Čia mintis yra visiškai netokia. Tos vaistinės yra paliktos tik dėl to, labiau dėl teorinės galimybės, jeigu kas nors iš gamintojų nuspręstų tokius gaminius registruoti, no, kaip nikotino pakaitinės terapijos gaminius, kurių ir šiandien vaistinė jūs rasit, jų yra, nikotino, pavyzdžiui, pleistrai, nikotininė guma kramtomoji, kitokių formų. Jūs kalbant apie tai, kad susiekiu mesti rūkyti įprastas cigaretas. Tai būtent apie tai ir yra kalba, ne apie tai, kad išnešti iš parduotuvės tuos stalus į vaistinę ir liepti gydytojų išrašinėti receptus, norintiem pagarinti. Čia mes tik tai paliekam tokią teorinę galimybę, jeigu patys prietaisai kada nors būtų registruoti kaip farmacijos produktai ir būtų skirti metimui rūkyti. Bet kaip jūs manot, kiek realu, kad praktikoje tai suveiktų, nes kas norės surūkyti tas elektroninės cigaretes, tiesiog eis pas gydytojus, kad rašytų receptus, o kokią tada turi priežastį gydytojus jo neišrašyti? Nemanau, kad eis. Ir šiandien žmonės, kurie nori, gali nueiti vaistinę nusipirkti. Pleistro, gumos, oreina. Neinagi, nes ten visiškai kitas tikslas yra šitų priemonių. Jos Bet yra mes skirtos ir negalim mesti palyginti rūkyti. Gumos ir pleistro su elektronine cigarete. Kodėl negalim palyginti? Jeigu tai būtų sukurtas aiškus produktas, kurio dozuotė yra aiški. Man teko gydyti šitos pacientus, aš žinau ir kam jie yra skiriami, ir kada yra skiriami, tikrai ne kiekvienam, tik tam, kuris turi fizinę priklausomybę. Yra būdai, kaip ją nustatyti, yra būdai, kaip įvertinti, kiek žmogui reikia nikotino, kaip palaipsniui mažinti, nutraukti. Tai čia kalbam tik apie tokį skirimą, apie tokį vartojimą. Ir tada jis yra logiškas vaistinė, nes aš suprantu, čia dabar tą tokį pašaipų bangelę, kuri kilo, kad tada vaistiniai gal ir degtinė išrašinėkim su receptais ir panašiai. Tai bereikalo medikai išsiganda. Čia mes kalbam, sakau, tik tai apie tokius produktus, kurie jeigu būtų registruoti kaip vaistiniai iš esmės produktai. Taip, ponia Danielė, sureaguokit, kaip jūs vertinat tokį siūlymą ir paaiškinimus, kaip aiškino ponas Veryga, kodėl tai būtų logiška jo manimui? Na, man siūlymas yra keistas, todėl kad jisai neatliepia problemos, su kuria mes susidurėme. Problema, su kuria susidurėme, yra nepilnamečiai, kurie yra per daug susidomėję elektroniniam cigaretėm ir nelegaliai jas įsigyja. Įsigyja daugiausia online, nuotoliniu būdu, kas yra šiuo atveju nelegalu, nes pagal amžių jie negalėtų įsigyti nei fiziniai parduotuviai, nei jokioj kitoj parduotuviai, jokios formos parduotuviai, ar ne? Tai nelegaliai įsigyja ir
pila nelegalius preparatus tenai. Tai dar viena problema yra tiesiog nepilnamečių rūkimas arba garinimas, kada ten yra tiesiog skystis arba skystis su nikotinu, tada jau yra šiek tiek didesnė problema, nes priklausomybė atsiranda. Trečio lygio problema yra pilimas tų dalykų, kurių ten pilti nereikėtų ir kurie neturi. Čia dėl ko mes ir turėjom tas istorijas apsinuodėjimo. Tai visas šaršalas yra kilęs dėl to ir čia yra pavojaus varpai. Na ir ką daryti su nepilnamečiais, kaip sustabdyti šitą jų apsinuodėjimų bangą. Ar tikrai tik dėl to, nes yra kalbama apie tai, kad apskritai atsisako galbūt įprastų cigarečių nepilnamečiai, bet pereina prie elektroninių. Čia dar gal kitas aspektas, bet tai sakykime, problemą matyčiau čia, suaugusiųjų susidomėjimas garinimu Lietuvoje nėra labai didelis, mano nuomonė net per mažas, tai reiškia, kad per mažas segmentas mūsų visuomenės šiuo metu yra perėjęs prie alternatyvų, vis dar turim iš tiesų vyresnėse kartose tą tradicinio tabako rūkymą išsiskiria, aišku, pagal amžių, ten finansinę padėtį tie segmentai, bet vis dėlto suaugusiųjų tarpe buvo daugiau išgaščio ir demonizacijos garinimo ir kaip tik nesirinko šitos alternatyvos, daugiau liko prie tradicinio tabako, na, o su nepilnamečiais problema yra. Tai dabar kaip padės suaugusiesiems papildomų barjerų kūrimas išspręsti problemą, kuri yra susijusi su nelegalia rinka, nelegalio medžiagom ir nepilnamečiais, man sunku pasakyti. Aš vadinčiau šitą siūlymą labiau kaip perkelkime prekybą visiems online. Nu, panašu, kad ne tik vaikai tada jau pirks ir siūsis, bet tada ir suaugusiai lygiai taip pat apsipirkinės. Bet tai jūs tiek kalbate pasieksime... apie galimybę iš užsienio parduotuvę atsisiųsti. Tai tik tiek mes galėtume pasiekti šiuo ribojimu, mano nuomonė, uždaryti specializuotas parduotuves ir perkelti pilnai visą prekybą online. Tai neišspręs problemos ir manau, kad sudarys dar papildomų dėl to, kad na, pelnai keliausi užsienį ir na, patys žinot, ir apskritai ne, ta... Internetinė prekyba yra nesaugi dėl to, kad mes nežinom, ką mes įsigijam. Ponas Slušny, jūs dar noriu traukti, kaip jūs, kokia jūsų pozicija šitų klausimų? Nepasirašau po realiu šito siūlymo ir ne dėl to, kad jis yra visiškai kažkoks tai neadekvatus ar dar kas nors. Aš galiu pasakyti, kad mano Australija pati savaime, tai yra ta šalis, kuri turbūt viena labiausiai įkvėpusių iš principo mano gyvenime tam tikrus dalykus daryti su vaikais ir prevencijoje dalyvauti ir suprantant, kiek tai yra efektyvu ir svarbu. Bet... Noriu pasakyti, jis gerai sako, Aurelijus, kad mes jau vėluojame ir kad mes jau čia seniai bėgame paknopstom. 1990 metai Australija investuoja, tai yra padeda didžiausius pinigus ir į prevenciją vaikų, nes problemą jie mato būtent tam ankstyvam amžiuje. Kai jie pradeda pirmas pabandymas, ar ten cigaretės, tuo metu cigaretės garinimo ten nėra, jie investuoja didžiulius pinigus. Tame dalyvauja net ir Australijos bankas, ta prasme tas, kas pas mus Lietuvos, jie dirba su prevencinėm programom ir deda didžiulės lėšas, plus plečia paslaugų spektrą, kuris ten irgi vaikams, paaugliams yra daugybė įvairiausių paslaugų, apie kurias aš galėčiau kaip vaikų psichiatras buvęs tik tai pasvajoti ir man tikrai buvo labai smagu. Bet yra viena detalė. Kai jie padaro vieną kitą žingsnį, Australija kas yra? Tai yra sala. Ir atsivežti, kai jie priima sprendimą, tokį tikrai fainą, jis man beje irgi padaro tam tikrą įspūdį, aš perskaitau, bet jinai yra sala ir ten įvežti kontrabandą arba kitokiais būdais tos dalykus yra sudėtinga, tikrai sudėtinga, ten virvelė per Nemuną neatsitemsi kokios nors dėžutės pakelio cigarečių. Tai aš žiūrėdamas, kas mes esam Lietuva, jeigu Latvija, Estija, Lenkija, Vokietija, Prancūzija šitų dalykų nedaro, tai ką mes tada, kur mes einame? Mes einame pirmą, priversti gydytojus dirbti Sizifo darbą, nes jie išrašinė turės ir ten visi vaikščios, arba priversti, padarysime, nu, dryžuotom pižamom, nu, nes nebūtinai, gal oranžinėm, gal dar kokioms, nusikaltėlių krūvą Lietuvoj, nes jie gabens kontrabandiniu būdu ir mes juos paversime tokiais. Nepaisant to, kad kitos šalys į tai žiūrės normaliai. Tai kol aš, mano smegenyse arba mano suvokime, mano noras yra toks, kad, kaip aš sakau, mes turime ateiti į tą su prevencinėm priemonėm, su visais įmanomais vaikams, tėvams galų galiai kaktą sudėtais į smegenį su kaltais dalykais, kurie atėjus kokiai nors nu, kontrabandiniai prekiai,
žmogus nenorėtų jos pirkti. Kodėl kontrabanda egzistuoja? Todėl, kad yra kas ją perka. Taip. Ir kol mes šito nepakeisi mentaliteto, tai čia yra toks, nu, pažaidimas, šitą salelę sukurti Lietuvą nuostabę ir vaidinti, kad jų nėra, nu, šitoj vietoj nebūsiu toks optimistas. Taip, ponė Veryga, jūsų kolegos abu tą argumentą ir įvardyja, kad tų elektroninių cigarečių galės gauti iš kitur, kontrabanda padidės, siunčiamas internetu iš užsienio. Jo, tai aš nesu naivus turbūt, kad įsivaizduočiau, kad mes čia, jeigu priimtumėm tokį įstatymą, kad nieko panašaus neįvyks, apie ką čia kolegos kalba. Tai net ir ten, kur mes jau daug metų turim produktus parduodamus legalioji rinkoje, tą patį alkoholį paimkim, arba tabako gaminius, argi nėra visiškai nelegalios rinkos. Yra kažkokia dalis žmonių, kurie yra linkę nusikalsti. Tai ką mes čia bepaimtumėm, ką valstybė draudžia, nu mes ir žmogžudystės draudžiam, bet ar nebūna, kad kartais kažkas paima ir padaro ir tokį nusikaltimą, ar ne, nors atsakomybė yra didžiulė. Tai visiškai, nu, kaip pasakyti, nepaneigia pačios priemonės tikslingumo. Aš sutinku, kad australai turi tam tikrą išskirtinumą būdami sala, nu, tokiu izoliuotu vienetu, sakykim. Bet jeigu mes kalbėtumėm ir apie šalių sprendimų priėmimą, nu, ir Europoje taip jau atsitinka, kad kažkas būna pirmas, paskui valstybės pradeda žiūrėti ir tą elgesį, sakykime, arba tuos sprendimus, nu, vėlgi, kopijuoti, mėgdžioti, nes šitų problemų turi, nu, beveik visos valstybės. Tiesa, Baltijos šalis išsiskiria blogesnėje prasme ir nesutiksiu tikrai su kolegė Morgana, kad čia yra tik tai vaikų problema. Ir dėja, bet neįvyko tas žadėtas stebuklas, kad čia rūkantieji įprastinius gaminius mesis ant šitų priemonių. Rūkimo paplitimas mažėjo dar iki šitom priemonėm atsirandant dėl visai kitų sprendimų, kurie buvo priimti tabako kontroliai, o šitos priemonės atsirado greta. Ir tarp kitko dabar jau vaikų karta, kuri pradėjo garinti, jie jau tapo suaugusiais, jie turi tas pačias problemas ir dėl ko toks siūlymas yra teikiamas, dar aš pasakysiu, aš suprantu, sakau, sutinku, kad jis nėra tikrai idealus, jis čia visko neišspręs. Šiandien dienai ir tie patys verslai, jie įžūliai, net ir tie, kurie legaliai pardavinėja, įžūliai nesilaiko net ir tų reikalavimų, kuriuos nustato valstybė, žinodami, kad... Taip, mes matėm, kad yra draudimas, o skonį toliau pardavinėjama. Tikrinti yra labai sunku. Toliau gatvėj, kai aš jau išsinešiau, tai dar galima patikrinti, nu, kol yra lentynai. Kažkas iš tarnybų gali ateiti, paimti mėginį, gali patikrinti. Bet jeigu aš išsinešiau tą prietaisą į gatvę ir ten kažko jau susipyliau, visiškai nebebūtinai, į prietaisasgi gali būti visiškai legalus nupirktas, ar ne? Bet aš pats ten kažko prisipyliau, kažko ten prisidėjau, prisigarinau. Yra sukurta ta mitologija, kad čia yra neva tai mažiau pavojinga negu tradiciniai tabako gaminiai. Tarp kitko, aš jau tokių laiškų gaunu. Bet jau dabar, ko gero, nelabai kas ir neigia tai, kad čia yra pavojus, čia yra rūkalai ir kad tai yra kenksminga. Aš vakar dar gavau laišku, susirašinėjau su vaikinuku, kuris garina, sako, kodėl jūs čia ginat tuos tradicinius tabako verslus, nes va, ten yra pavojingiau, čia mažiau pavojinga ir surašo man sąrašą medžiagų, nu, išvardina, kas yra elektroninės cigaretės garinimo skystį. Tai aš jam uždavėjau klausimą, kur iš tų medžiagų yra ore, ir kiek jų gali būti plaučiuose, vat, žmogaus. Nu, vat, čia yra įsivaizdavimas, yra sukurtas kažkoks įvaizdis, įspūdis, kad jeigu parduotuviai nupirkta, tai suprask, tai yra, nu, mažiau kažkaip bet, ar pavojinga, ar mažiau šitoj, žalinga. Bet tai, realiau, šitoj vietoj, ar vieni sukuria, ar kiti sukuria kažkokiam lauke. Buvo lygiai taip prieš skiepus. Prieš skiepus irgi buvo mėgdžiūti. Sukurta gyvas galas visokių nesąmonių. Tai mes dėl to nenustojom sakyti, kad skiepai yra blogis. Tai šitoj vietoj irgi vienetai yra, supranta ir beje, supratimas apie rūkymą yra blogas. Mano netgi galvojimas, taip galima šituo keliu eiti, bet čia reikėtų eiti per Europos parlamentą. Europos parlamentas, jeigu priimtų bendrą sprendimą mums visom valstybėm, tai priėmus, tai notifikuotis, taip, taip ir sakau, mes gal net praeitų notifikaciją, tai atsiprašau, tai tada sala Lietuva tampa sala.
kurioje nėra šitų produktų ir mes apsimetam tada, taip sakant, tokiais lapais, mes kad jie nebepateks. Neapsimetam ir neneigiam to, ką tu sakai, taip. Tai yra apie vaikų švietimą. Aš tikrai to neneigiu. Aš manau, ir, tai yra patogiausias ir būdas priemonė, eiti draudimo keliu. Čia yra tavo pozicija draudimo. Ir šita priemonė, nu, tai ir šita priemonė niekaip nepaneigia švietimą, niekaip jam netrukdo. Čia yra patogiausia priemonė. Aš norėčiau taip suprasti, nes man atrodo, kad visas šitas naratyvas ir visa šita kova, į kurią kylama, kaip kovoti su naujove, kaip padaryti, kad jos nebebūtų, kaip užkirsti ją kelią, ištrinti iš istorijos puslapio, nu, yra šiek tiek juokinga. Mes susiduriam su reiškiniu, kuris bus. Tai reiškia, kad tikėtina, kad senasis rūkimas, tai yra rūkimas, kuris yra susijęs su tabaku, kuris turi nemalonų kvapą, kuris turi dūmus, kad jisai trauksis. Jisai gali mirti su išeinančia karta, o mes susiduriam su visiškai kitokiu reiškiniu ir naujasis rūkimas nedings. Tai dabar labiau yra, reikėtų susitelkti į strategiją, kaip gyventi su tuo naujoju rūkimu ir kaip mes reguliuosime šitą reiškinį. Tai aš nelyginčiau galbūt su tuo, kad tabako ir alkoholio ir dabar yra nelegali rinka, nes nėra uždraustas nei tabakas, nei alkoholis. Jeigu mes visiškai bandytume šalyje uždrausti, pavyzdžiui, tabaką, tai mes susidurtume su milžiniško masto juodąją rinką ir anksčiau būtume susidūrę ir dabar. Tai kai mes žiūrim į tokius reiškinius, mes turim suprasti, kad balansavimas tarp juodosios rinkos ir visuomenės sveikatos, va čia tu turi rasti aukso vidurį, kad kuo mažiau žalos visuomeniai, bet kad ir nesipūstų visa nelegali prekyba ir tas reiškinys, kuris niekur nedingtų, netaptų dar didesnė. Istorija žino prohibicijos įstatymą, Amerika pabandė šitą ir nieko nesigavo. Tai grini už tokie kieti draudimai prohibicijos, kur alkoholis nesigavo jiems iki galo. Beje, jie yra griežtesni daugelyje valstijų, netgi pas mus lyginant su Lietuva, jie yra daugelyje valstybių alkoholio kontrolės prasme, yra griežtesni, nors pas juos nėra federalinių įstatymų ir draudimų. Tai yra bendruomenių ir, sakysim, ne viena valstija, kiek žinau, draudžia elektroninės cigaretės. Tikrai taip. Nu, ir tai draudžia, ir lygiai taip, kaip ir alkoholį savaitgaliais draudžia ne viena valstija, nu, tai visiškai pardavinėti. Mes čia šnekam apie Ameriką, kuri turi pavyzdžių, tarp kitko tokių. Taip, bet ponia Veryga, dabar kalbant apie draudimus, pats užsiminėte apie taip. Uždraudimą skysčių su skoniais, ir mes matom, kad buvo pakeisti pavadinimai ant tų elektroninių cigarečių pakuočių, ir vis tiek skysčiai su skoniais yra, kaip ir akivaizdu, ir ką mes girdėm žiniasklaidoje kalbant, kad nėra kaip patikrinti, reikia atlikti tyrimus, kad būtų įrodymai, ten reikia siūsti kažkur į užsienį. Ir ką tai rodo, kad draudimas, jeigu jo visuomenė, verslas nepripažįsta, nelabai ir suveikia, apeiti randa būtų kitų. Jo, tai už tai yra peidinėję, kol galima manipuliuoti valstybę, kol galima kažkaip dangstytis, kol galima, žinant, kad nu, neturės valstybė niekada tokio ištekliaus administracinio, laboratorinio, kad ten viską imti, visur tikrinti, tai tol verslas taip ir elgiasi. Bet ar nėra tada keista. Skubotas draudimas toks? Ne, jis nemanau, kad yra skubotas, jis buvo pakankamai nuosaikus, suprantant, ko yra siekiama tais skoniais, kad čia pirmiausia ir yra taikomasi į vaikų rinką, į kuriuos lygiai tokiu pačiu būdu taikosi ir alkoholio gamintojai su skoniais, tabako gamintojai kažkada savo laiku tą patį daro. Tai čia elektroninių cigarečių gamintojai, kurių dalis, tarp kitko, ir yra tų didžiųjų kompanijų, kurios čia gamina ir tradicinį tabaką, tai jie daro tą patį. Jie eina pramintų keliu, senai žinomų, patikrintų, žino, ką reikia daryti, kad užkabinti vartotojus, tai padaryti produktą patraukliu. Ir mes dar esam tokioj stadijoj, mano supratimu, dar mes esam tokioj stadijoj, kada neperžengiam ribos, taip kaip yra, pavyzdžiui, su alkoholiu. Čia Linas minėjo prohibiciją. Tu negali įgyvendinti prohibicijos, kai iš esmės didžioji dalis visuomenės yra vartotojas ir kas tada yra tas, nu kaip pasakyti, saugiklis, nes kaip veikia paprastai kažkoks draudimas arba įstatymas? Jis veikia ne dėl to, kad yra daug policijos, o dėl to, kad pati visuomenė supranta jo būtinybę ir jinai pati yra garantas to draudimo įgyvendinimo. Tai va šiuo atveju tai buvo taip, kad visuomenė nesuprato būtinybės. Nesuprato verslas. Visuomenė, bet žmonės pirko, jie galėtų nepirkti, bet jie nori pirkti. Perka vartotojai, kurie vėlgi yra suinteresuoti nusipirkti, ar ne? Visuomenė, dabar jeigu mes pasižiūrėtumėm apklausas, didesnė dalis visuomenės palaikytų tokį draudimą. Nu, tą rodo pakankamai nuosekliai visos apklausos, kurios buvo darytos. Tai reiškia, kad visuomenė mato prasmę
ir jinai taptų garantu, kad draudimas galioja. Nu, tai reiškia, nereikia policijos, nes policijos ir tarnybų mes prie kiekvieno verslo, prie kiekvienos lentynos nepristatinėsim. Ir patys žmonės tada tampa, nu, tokius, sakykim, savotiškai prievaizdų, nes šiandien, nu, kaip dabar žinoti, kas čia ką ir kur garina. Nu, iš tikrųjų, tai yra visiškai nevaldomas procesas ir sutinku, kad tai neideali priemonė. Taip, kolegos, siūlykit ir kitas priemonės, siūlykit švietimo priemonės, diekities. Šita priemonė tam niekaip netrukdo. Taip, Morgana Danielė, kaip jūs matote šitą draudimų klausimą, tą paminėtą pavyzdį su elektroniniu cigarečiu, su skysčiais skoniniais už draudimu, kuris nesuveikė ir tą visuomenę santykį su draudimais, kaip... Taip, tai čia Aurelius visada siūlis draudimą, Morgana visada siūlis švietimą ir šita polemika amžinai vyks, bet iš tiesų aš pritariu tam, kad netolerancija visuomenės kažkokiam reiškiniam yra labai labai svarbi. Jeigu, pavyzdžiui, mes turėjom laikmetį, kada buvo normalu arba laikoma normalu ar nieko tokio nupirkti nepilnamečio alkoholio, jeigu jis to paprašo parduotuviai, arba nupirkti jam energetinį gėrimą, arba nupirkti jam tabako ir visuomenė taip elgiasi, tai dabar mes turim pokytį. Ne, mes suprantam, kad mes turim, nebeturim tolerancijos šitiem reiškiniam. Tai man atrodo, netolerancija nepilnamečių garinimui, supratimas, kad tas garinimas nėra skirtas nepilnamečiams, kad tai yra taip pat kaip rūkimas, tai yra žalinga jaunam organizmui. Ir susitelkimas tiek visuomenės į šitą, tiek švietimas šito klausimu, tiek aišku, teisėsaugos įgyvendinimas tų ribojimų, kurie yra, nes nepilnamečiam yra draudžiama rūkyti, nesvarbu ką. Draudžiama turėti, nesvarbu ką, kokio ten, ar tai kaitinamasis tabakas, ar nesvarbu kokią formą. Ne? Tai visi šitie žingsniai yra labai svarbus, kad mes užsibūdytume tą nepakantumą ir tada, nu, jau tada tikrai yra tikimybė, kad mažės to reiškinio paplitimas, ar ne? Aš manau, kad skonio draudimas neveiks ir ateityje. Aš pasisakau už cukrų ir saldiklių, beje, ribojimą, nes tikrai mes žinom, kad anksčiau cigarilės pasaldinti visokie filtriukai tikrai skatino vaikų ypač susidomėjimą tabako produktais, to stereotipinio tabako. Ir tas pats yra tikrai saldumas, yra vienas iš dalykų, kuriuos galima būtų eliminuoti iš garinimo tos rinkos, sakykim. Bet apie skonius, apie jų, nu, tai mes galim sureguliuoti formulėmis, bet mes žinom iš kitų šalių, kokios yra praktikos, yra perkama tada maistinė esencija, tada yra toliau maišoma, yra atidaramos visa Pandoros skrinė šito pasidaryk pats metodo, kuris yra dar didesnė rizika keliantis, ypač ir čia nelabai įmanoma tai užkardyti, ir kažkaip neuždrausi. Nesureguliuojama. Taip, tai dažniausiai tose šalyse yra perkama bazė, propilenglikolis, perkama maistinė esencija kvapiklis ir tada žmogus, nu, dirba tuo, žodžiu, žaidžia tą chemiką, vaikas ar paauglys ar žmogus suaugęs. Dabar manau, kad atsiras ir tie plakikliai tuo, nes į mažus buteliukus pagal įstatymą pradės pilstyti bazę, ar ne, tai atsiranda daug įvairių įdomių įrengimų. Nepamirškim, kad ir pati elektroninė cigaretė, kodėl jinai yra tokia patraukli jaunam žmogui. Kad tai yra technologija, daug mygtukų, ekranas, kažkas joje vyksta, čia kažką maišai, žodžiu. Tai, nu, man atrodo, kad čia nuo to tik patrauklumas didėja. Iš tikrųjų, kad gali būti labai priešingas efektas viso to, ką bandoma pasiekti. Ir manau, kad neveiks šitas draudimas dar ilgai ir turbūt nesam tikrai tam pasiruošę. Kada tai būtų... bendras kažkoks sprendimas, nežinau, visos Europos Sąjungos ar ten, nežinau, viso pasaulio, tada jisai galėtų veikti. Tai buvo ir su tabaku. Uždraudžiam mėtas, uždraudžiam vyšnės, nes suprantam, kad tai skatina patrauklumą tabako, ar ne? Tai manau, kad ateityje galbūt galėtų būti bendras susitarimas, tada galėtume pamatyti poveikį. Taip, dėkoju, netrukus pratęsime diskusiją po trumpos pertraukos. Grįžtame po pertraukos, čia laida iš esmės ir diskutuojama apie siūlymus drausti elektroninių cigarečių skysčių su skoniais ir taip pat elektroninės cigaretes su gydytojo receptu pardavinėti vaistinėse. Prieš pertrauką ponia Danielė sakė, kad neveikia tie draudimai tokiu atveju, kaip ponas Veryga sako, kad reikia vis tiek imtis draudimo, ponas Lušny. Jūs kaip mato tą draudimo situaciją, kiek mes draudimais galim pasiekti, ar čia užsidėsim politinį pliusą, kad uždraudėm? Ir... Ja.
Jaučiuosi kaip teisėjas. Tarpininkas. Esu trečias balsas. Bet kaip žmogus, kuris išties dirbęs su vaikais ir tikrai daug ir pats ir priklausomybių srityje sudirbęs, tai galiu pasakyti, kad kas yra draudimai? Draudimai tai yra toks, žinote, nu kaip čia pasakyti, paminėsiu, nu, pigus greitas maistas. Nes, nu, paėmėjai, padarėjai visiems matoma, visiems aišku, uždraudėjom, pasakėm, mežiai kovojam ir darom ir atsipalaiduojam. Ta prasme, švietimui tada mes, ko aš labiausiai draudimuose visuose bijau, čia mano vidus aš pastebėjau, aš visgi šitoje sferoje esu nuo 96 metų, vaikų priklausomybių ir psichikos sutrikimų srityje. Valstybė, kai pradeda eiti tais draudimais, jinai užsideda tą, kaip jūs dabar beje gražiai pasakėt, užsidėjom etiketę, užsidėjom tam tikrą ženkliuką, mes padarėm, mes pasidžiaugiam, mes draudžiam, neleidžiam ir viskas. Kas po to? Po to, tai, o tada sakau, palaukit, bet yra pasaulis eina švietimo, paslaugų plėtros keliu ir visa kita. Aš į tam pinigų nėra, nes, pavyzdžiui, va dabar, aš galiu jums pasakyti, kai ateis biudžeto svarstymas rudenį, mums reikia švietime, šiandien švietime mums reikia, aš dabar tiksliai neatsimenu, pradedam gyvenimo įgūdžių programą, kuri yra nuosekli būtent ir žalingų įpročių tame tarpe, bet ten yra kompleksinė programa, jame yra labai daug apie žalingus įpročius kalbama ir prevencija visą tai, jinai kas savaitiniai programai reikia, tarkim, visoms klasėms 10 metų reikia apie 42 milijonų. Kai šitą sumą ištari, tai yra dažniausiai net iš opozicijos vyksta toks, nu, yra svarbesnių dalykų. Ką čia dabar investuoti į šitokius pinigus, tai milžiniški pinigai, tai yra daugybė reikalai. Yra paprasčiau, uždraudžiau, pasakiau, kad aš tą padariau, negalima ir dirbam toliau. Tai aš už tai dėl draudimų. Taip kaip ir Morgana sako, jeigu tai būtų sutarta, nu gerai, ne pasauliniu, europiniu mastu mes visi sutarėm, kad šito nedarom, šito nebeleidžiam įvežti, nebeleidžiam gaminti pas save ir šitie produktai viskas, mes su jais baigiam, visi, aš tam pritariu, bet tada visi. Ir tada jau visa visuomenė, sakom, visa Europa šitą sutarėm. Kol mes turim galimybę tekėti šitam upeliukui, nelegaliam ir visa kita, mano baimės yra dvi. Kad mes užsimiršę, mes nebeskirsime tokiuose draudimuose visiškai švietimui. Antroji, kai jau ir minėjau, mes paversime daugybę žmonių nusikaltėliais, nors realiai tai nebus nusikaltėliai. Jie tą darys legaliai kitose šalyse. Ar nebus čia, ponia Veryga, tas, kad jūsų siūlomi draudimai neefektyvus, pirma nuo švietimo reikia pradėti, o ne atvirkščiai, uždraudė tada švietimas. Nu, aš čia daug išgirdau tokių klišių, kurias irgi girdžiu, Lina, žinai, nuo tų metų, kai pradėjau dirbti irgi šitoj srity ir jie domėtis. Tai, nu, pradėsiu pirmiausia nuo to, kad jūs formuojat biudžetą, jūs galit kiek norit, tiek numatyti švietimą ir nereikia čia baksnot kažkoje opoziciją, nes opozicija tų pinigų paskirti negali. Tai norit, galit šviest, kad ir nuo rytojaus paskiria pinigus. Bet jūs irgi galit siūlyti. Galim ir siūlėm ne vieną kartą, bet jūs suprantat, kaip yra politinė sąranga, kokia jinai yra. Dabar dėl draudimo. Kas yra draudimai? Draudimai yra susitarimai. Yra, pasimkim kelių eismo taisyklės, pasimkim administracinių nusižengimų kodeksą, pasimkim dar kažką. Tai yra demokratiniu būdu pasiekiami valstybei per politikus susitarimai, kaip mes gyvensim. Nu, yra visokių dalykų, kurių galima arba negalima daryti. Tai čia dar ne faktas, kad tai bus, Seimas balsuos, ar jis priims, ar ne, mes čia tik tai dabar dar šnekam, kaip būtų, jeigu būtų, bet tai dar nėra įvykę. Dabar dėl to visuotinio susitarimo, nu, aš suprantu, tai būtų idealus variantas, bet kažkas dažniausiai pradeda tą procesą ir Europai taip jau yra, ir ne tik Europai, pasaulyje, nu, kažkas ir su cigaretėm tom klasikiniam buvo pradininkas, kažkas pradėjo, kažkas girdėjo tos pačius argumentus ir kai sakoma, kad tai yra lengviausias kelias, aš tada visą laiką paklausiu vairuotojų, pro kur jūs iš Vilniaus važiuojat į Klaipėdą? Spėjau pro Panevėžį, ne? Ar visgi greitkeliu važiuojat? Tai jeigu yra prie... Nesupratau, kodėl aš prie Panevėžį turiu važiuoti. Nu tai vat aš irgi nesuprantu, kodėl mes dabar turim nedaryti dalykų, kuriuos žinom, kad galim padaryti. Taip jie nebus
sprendimas visko. Bet jūs sakote, kad draudimas yra susitarimas, bet ar tikrai tai yra susitarimas, jeigu yra tiesiog priimamas draudimas, bet visuomenė dar nei tam pasiruošusi, nei buvo švietimo, kad jie pritartų tam draudimui? Nuomonė yra pasakiusi. Yra apklausos darytos, berods, jeigu nenori sumeluoti procentą, 60%. Bet jeigu mes vis tiek turim didelę dalį visuomenės, didelę dalį, jeigu ir nedidesnę, bet didelę, kuri nepritaria tam draudimui. Nežinau, kiek tiksliai jų absoliučiai nepritaria, kiek yra kažkokie gal dvejojantis, bet susitarimas kokiu būdu yra įgyvendinamas. Nu, aš manau, kad jeigu paklaustumėm visuomenės, kokiu greičiu reikia važiuoti greitkelį, nu, irgi visokių nuomonių būtų, bet kažkaip mums tektų susitart, nes reiktų politikam sutart. Mes jau susitarėm. Bet čia ir švietimo buvo daug metų įdirbis. Ne tik. Švietimas įvyksta kada? Kada mes sužinom, kokiu greičiu galima važiuoti? Sužinom tada, kai nu, kažkas sutarė, specialistai pasako, kad tokiu greičiu važiuoti yra negerai. Nu, tai yra per daug pavojinga, arba atvirkščiai mes keičiam, sakom, kad dabar technologija yra geresnė. Aurelijau, tu vedi paralelę su greičiu, nu, neįvažiuosi tu kontrabandiškai į kitą kelią, nu, ta prasme, iš kitos šalies. Tu įvažiavai į kitą šalį ir tu greitį arba didini, aš Vokietijoje važiuoju ir didesniu greičiu negu 130, nes jie leidžia šitą, bet tai nebus kontrabanda. Aš noriu surežuoti, prašau, ponia Danielė, dabar apie apklausas. Žiūrėkit, man atrodo, kai žmonės sako, kad aš norėčiau, kad tai būtų uždrausta, tai pagrindinis signalas yra ne apie draudimą. Nes žmonės nėra apmąsti, nenumatytų pasekmių, kiek tai pasiteisintų, kokia būtų juodoji rinka. Jie signalizuoja, kad jie nori, kad šitas klausimas būtų sprendžiamas. Kažkokiu būdu problemos su to susijusios turėtų būti išsprendžiamos. Ir aš manau, netgi, kai kalbam apie rūkimą balkonuose, tai nedrausti rūkyti balkonuose žmonės nori. Ir jie nori, kad jiems nesmirdėtų. Tai čia yra pagrindinis, ko žmonės nori. O kad tu ten rūkysi kažkur kitur, ar tu, aš visada sakau, jeigu kaimynas nemetė ir vis tiek smirdi, pasiūlyk jam garinti. Tai gal jeigu arba muša, gal nori, kad nemuštų, kad neskaudėtų, nu, tai tegu muša, bet neskauda. Atsiprašau, bet smurtas ne visai yra tas pats. Tai mes kalbam apie tai, kad turim signalą, kad šitą klausimą reikia spręsti ir mano pagrindinės teiginys šiuo atveju yra, mes turim kalbėti apie tokį reguliavimą, kuris keltų kuo mažesnę žalą visuomenės sveikatai. Specializuotos parduotuvės yra geras reguliavimas. Galbūt reikia iškelti iš visų kitų parduotuvių, ar ne? Tik specializuotose parduotuvėse, kad būtų. Nes dabar mes turim vienkartinių dar elektroninių cigarečių prekybą, kuri ir beje ir Jungtinėje karalystėje yra matoma, tyrimai rodo, kad dabar didesnis susidomėjimas. Pigiau ir vaikai labiau domisi, nes kai atimi ir išmetys, būna tik tai porą eurų išleidęs, ar ne? Nes į tą jau didelį aparatą reikia investuoti visą, žodžiu, suinvestuoti daugiau pinigų, ar ne? Tai specializuotos parduotuvės gali būti tas kelias. Įgyvendinimas nepilnamečiam gali būti tas kelias. Švietimas visai visuomeniai. Nepakantumas perpardavimui ir padėjimas vaikams įsigyti, kad būtų, nu, kad tokio dalyko žalame supras. Ar ne? Prevencija, tėvų įsitraukimas. Yra daug žingsnių, kurias galime daryti, bet šiandien nėra sėdimosi prie stalo ir kalbėjimo, ką mes darom su to naujoju reiškiniu ir ką mes darom su senuoju taip pat reiškiniu, nes dar yra segmentai žmonių, kurie rūko ir tradicinį tabaką. Tai ką noriu pasakyti, Lietuva apskritai strategijos neturėjo niekada tabako klausimais. Nebuvo niekam šita tema įdomi, jinai atsirado susidomėjimas tik tai atsiradus naujajam rūkymui. O kalbant apie statistiką, aš manau, kad neteisingai yra jūsų statistika, nes tą, kurią matau aš, per 20 metų, kaip rūkė 33% asmenų Lietuvoje, taip ir rūko 33% asmenų. Taip ir ponas Lušnys pirmai užsiminė apie tai, kad kalbant apie prevencinės programas, švietimą ir panašiai, tai yra dideli pinigai, nėra iš politikų noro. Taip, tai kaip tada elgtis? Ponas Veryga siūlo draudimus, kurie būtų priimtas sprendimas čia ir dabar. Klausimas, kiek veiksminga, o kalbant apie švietimą, jeigu nėra norima skirti tam pinigų. Tai kaip tada elgtis? Žinot, kai susidurėm su kažkokia problema, visi laukia tos sidabrinės kulkos, to greito sprendimo, kažkokio lyderio, kuris ateis, nukirs, išspręs, padarys. Ir turbūt tuo metu visuomenės akise, kada tu siūlai viską uždrausim, nieko nebus, tu tampi tuo lyderiu. Bet labai greitai pasimato, kaip ir su skonių draudimais, kad ne, problema išliko ir reikia galvoti ir dėja reikės ir daug dirbti, ir investuoti, ir visiems stengtis, ir eisim tuo nuobodžiuoju, tuo tokiu neįdomiai skambančiu švietimu.
švietimo, edukavimo, prevencijos keliu. Tai aš nepasakyčiau, kad nėra noro investuoti į prevenciją. Šitą vyriausybę mano galo padarė tikrai daug jau ir dėl bendrųjų įgūdžių ugdymo. Mes turim pradžią. Tiesiog reikia stovėti šitoj sargyboj ir muštis dėl tų pinigų kiekvieną kartą ir tą gali daryti tiek opozicija, tiek pozicija. Bet Morganai pritariu, kai tu eini į prevenciją, aš ir tiek jinai, tiek aš esu neįdomus lyginant su Aurelijum. Aurelijus pasiūlo tą pigų maistą, hamburgerį, gerą, jisai eina. Aš galiu pasakyti tokią nesąmonę, kad mano pasiūlymas, kurį dabar darom su, sakysim, kurį švietimo sistema daro, tai ir nuo rugsėjo pirmos, ir jau tiesą sakant daro gal nuo 7 metų, tai pradėjo epizodiškai, paskui eina toliau. Šitas dalykas vaisių duos maždaug po 5-7 metų. Mes tą pajausim. Ar aš tada būsiu politikas, ko gero jau galiu ir nebūti, nes mano pasiūlymai buvo tokie nykūs, kažkokie prevenciniai. Ir su ta prevencija aš negaliu parodyti savo rezultato. Jam lengviau, jam paprasčiau negu man, nes aš turiu viduj tą pagarbą vaikui ir mano tikslas, kad jis nepaimtų pirmos cigaretės, mano tikslas, kad jis nepadarytų šito pirmo žingsnio ir tam reikia investuoti tikrai kosminius pinigus ir šitą sako, beje, čia ne aš tą kalbu, kalba jungtinių tautų, yra tokia... Bet va sakot kosminius pinigus, bet ar bus tie kosminiai? Nu, jau dabar mes turime jau didelę gabalą tikrai idėją į švietimą ir jau šiais metais skirta. Toliau aš tikiuosi, kad mes rasime tas lėšas, nebus lengva, nes mes užsispyrę, žiūrėkit, mes norime turėti karinę pramonę superinę, mes norime socialinės garantijas turėti kosminės, kokių ten ypatingas, ir tada ateina tie vaikai, ir vaikai nebalsuoja, aš visada sakiau, esu tas žmogus, kuris esu nuo šaly, nes vaikai nebalsuoja, aš galiu juos, už juos stovėti, bet jie nebalsuoja. O jungtinės tautos labai aiškiai sako, jungtinių tautų yra biuras, kuris atsakingas už šitą nagrinėje, turi būti veikia įrodymais grįstos programos vaikams, jos ilgalaikės programos ir darbas su šeimomis beje. Tai, o tai yra, pavyzdžiui, darbas su šeimomis, tai yra viena sunkiausių darbų, kokį man tekia turėti, netgi kalbant apie visokias programas specializuotas. Tai yra tikrai nelengva. Tai ponė Verygo, sureaguokit. Nu, gražu klausyt, kaip kolegos šneka. Gerai, niekas nesiginčia dėl švietimo, švieskim, darykim, tarp kitko nereikia čia ant manęs ragų paišyti, aš tik priminsiu, nuo ko aš ir pradėjau, ir ką aš dariau, ir nuo nerūkančių klasių, ir bendramžiai bendramžiam programų, ir ministerijoje būnant, ir iniciatyvas finansavom tikrai tos, kurios yra prevencinės ir švietimo, ir mytybos, ir taip toliau. Tai taip, kad nereikia paišyti, kad čia yra... Esi geras žmogus. Jo, bet tai jūs bandot nupaišyti kažkokį čia, nu kaip suprask, tik tai draudimus žinantį žmogų. Tai aš priminsiu tas pačias jungtinės bet tautas. Bet Seime tu taip atrodai. Nu tai jūs ir nupaišot mane tokį, čia kiekvieną kartą pakartodami šitas pasakas. Nu kaip, tu savai tai paišai. Jungtinių tautų organizacija yra ir pasaulio sveikatos organizacija. Ir jinai labai aiškiai sudėlioja, kokios priemonės yra efektyviausios. Tai tarp jų yra tokios kaip reklamos, pavyzdžiui, draudimas, kainos didinimas, prieinamumo mažinimas ir taip toliau. Tai ir yra draudimai. Linai, tai yra draudimai. Tai apie ką mes išnekam? Tai nėra nei kažkoks žemai kabas. Čia reguliavimas yra. Tu neuždraudži paties produkto. Tu galvoji, kaip sureguliuoti tai, kad būtų mažiau žalos. Sakom, jeigu tai yra produktas, kurį jūs sakot, galima padėti žmogui mesti rūkyti, mes sakom tvarkoj. Registruokit jį kaip farmacijos priemonę, jį paskirs tada gydytojas norinčia mest rūkyt, bet neskatinkim jo, nu, va čia man labai įdomu yra dabar klausytis ypatingai iš Morganos, kad švieskim ir panašiai. Tai aš daug kartų girdėjau, kad tai yra vat, tie nauji, inovatyvus, kažkokie super truper, ten mažesnė žalą darantis produktai. Tai kas tai yra? Tai yra švietimas į kitą pusę, nu kai mes kvailinam žmonės, iš esmės sakydami tokius dalykus, nes nėra galimybės netgi ištirti tą mažesnę žalą. Kaip jie ištirti ant tokių produktų? Nu, Aurelio, tai yra spekuliavimas mokslo. Aš nesugalvoju mokslo. Savo teiginių, nes aš nu, lygiai, aš tu žinai, įrašus, tu žinai kad mokslo pasaulyje sutarimo šiandien nėra. Tai vat būtent. Tu randi straipsnius, kuriuose sako blogai, blogai tas pats. Tai kodėl mes sakom visuomenė, kad tai yra mažiau kurie sako, kad tai yra mažiau žalinga priemonė ir
turi didelės perspektyvas. Nu, tai ir aš klaidinamės. Dar kartą galiu pakartoti, aš žalos mažinimu nikotino srityje tikrai nuoširdžiai tikiu, nes matau nuostabius rezultatus pasiektų Švedijos per žalos mažinimo rūkymą sumažintas. Jungtinė karalystė tą bando padaryti su veipinimu, su garinimu. Pamatysim, kaip jiems seksis. Kitas pasaulis jų atsidarus švedi, sveikatos, jų sveikatos agentūros tinklalapį, tu matai didelėm raidėm parašyta, kad elektroninės cigaretės yra daug mažiau žalinga priemonė negu tabakas. Ir aš į kamerą tą kartuoju, bet tai nėra mano sugalvota frazė. Tai nėra dezinformacija, kurią aš skleidžiu. Tai tu žinai, kad sutarimo pasaulyje nėra. Mokslinis gerai, blefas. Gerai, kad aš tarpę sėdžiu, susimuštų. Tai yra mokslinis blefas ir žmonių durninimas, nieko daugiau. Aš taip, kadangi... tai gal sėdėdamas kaip tarpininkas galėtumėt sureaguoti šitą ginčą? Sutaikyt. Ne, aš dėl to švietimo į vieną ir į kitą pusę. Aš iš tiesų galbūt dažniau esu ko gero Aurelijos pusėje, kai kalbam apie prevenciją. Visgi mes tos pačios profesijos atstovai, tai mums yra lengviau. Bet tas visuotinis draudimų, pavyzdžiui, kai kalbė apie reklamą. Nu, pritariu, reklama, kodėl? Kontrabanda reklamos neįveši, plakatų, oi, žurnalų. Oi, tą patį sakė, transliuosi iš užsienio ten ir taip toliau. Beje, tu gali kai kur prieiti prie, nu, jeigu, bet, jeigu labai nori. Bet ne apie tai kalba, tai, tai čia, plakatų nepadarysi, norėsi, žurnalų nepadarysi, kontrabandinių būdų čia nėra. Bet įsivežti gali Vogue prancūzišką su konjako reklama. Puikiausiai gali įsivežti ir įsiveža žmonės. Aurelijus nedaro, irgi prašom jo melo. Čia galima įsivežti tokius žurnalus, tik tai ir jie yra. Tai kalbant apie šituos dalykus, iš tiesų žalos mažinimas, Morgana sako tą dalyką, kad taip Švedija padarė tikrai pažangą, bet pas juos atsirado gleivinės vėžys. Ir tai yra faktas, nes jie ėmė žalos mažinimui, kadangi į plaučius neįtraukt, jie ėmė šitą kramtomą čiulpiamą tabaką, kuris laikomas ir už lūpos, atsirado kitos vėžio formos. Todėl Aurelijus irgi yra teisus, kad kai kuriuose vietose kitos šalys neima. Apie veipinimą irgi nieko iš principo dar dorai nežinome, nes mes tą žinosim. Tai aš esu už tai, kad mano yra pozicija yra aiškia. Aš nenoriu, kad rūkytų, nenoriu, kad vaikai pradėtų, bet aš nenoriu tų vaikų pakvailiojimų paversti, ką mes kartais darom. Pakvailiojo ir mes padarom juos nusikaltėliais vos ne visam gyvenimui. Pakvailiojo, nu, taip, tai yra tragedija, 60% yra pabandę bent kartą iki paauglių. Tai yra blogai. Ir tai yra didesnis kiekis. Bet jeigu žiūrėsime vyresnių vartojančių, mes neišsiskiriam nuo Europos. Mes kai jau vyresni yra, jie visgi to sąmoningumo pakankamai įgauna ir, reiškia, žmonės sąmoningumo lygis jų yra pakankamai aukštas ilgai. Taip. Galiausiai, ponė Veryga, dėl to siūlymo elektroninių cigarečių vaistinėse su receptu, iš vis matot kažkokią ateitį šito projekto, matot, nes girdit iš kolegų absoliutų nepritarimą šitam siūlymui, tai ko tikitės? Iš dviejų kolegų girdžiu nepritarimą. Tai 30 kolegų kitų pasirašė. Iš valdančių irgi su jumis tai be abejo. Taip pažiūrėsim, aš nenoriu spėliot. Matysim, kai tai ateis į Seimo salę, kaip bus balsuojama. Aš kažkodėl, žinokit, norėčiau tikėt, kad visgi jisai gaus eigą, nu, norėčiau tikėt, kad tai bus, bet tai nebus lengvas procesas, todėl kad mes būtumėm tikrai pirmieji Europos Sąjungoje, notifikavimas nebūtų lengvas tokios priemonės, jeigu tikrai taip atsitiktų, o vaistinės, kaip ir sakiau, tai yra labiau teorinė prielaida, jeigu iš tikrųjų kažkas ryštųsi tokį produktą vat, registruoti, kurti, būtent kaip farmacinį Seimo produktą. Seimo teisės departamentas pasakė, kad čia nedera su už vaistinių paskirtimi taip pardavinėti. Jis nesuprato, kas čia yra siūloma. Jis turbūt suprato, kaip dalis visuomenės, kuri truputį pajokaudama pasišaipo, kad ta lentyna iš parduotuvės bus nunešta su viskuo, kas ten yra į vaistinę, o tie, kas norės pagarinti, tais pas gydytoje išsirašyti receptą. Tai čia netokia yra mintis. Aš sakau, vaistinė ir dabar rasit tokių produktų, kurie puikiai dera su vaistinė. Tu gal savo įmonę jau įkūrė, kad galėsi tokius produktus kurti? Ne, Linai, aš labai prastai su verslumu, žinok, man ne kažką. Gerai, dėkui, tai aš čia ir pabaigsim, manau, diskusijų šią temą dar girdėsim ir matysim nemažai. Ačiū visiems laidos dalyviams, Seimo nariams Morganai Danieliui, Linui Slušniui ir Aurelijui Verygai. Ačiū ir jums žiūrovai, iki kitų kartų.